Būkite pasveikinti visi pirmąją žiemos dieną nusprendę praleisti su Lietuvos krepšinio lyga. Bet Safe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės Prienusi bet Utenos. Juventus šiandien karaliauja čia Prienuose. Žygimantas Kučas. Klysta Žygimantas Kučas, pamėgino ten iškišti kamuolį Norbertui. Gygai, oi, koks Gyčio Radzevičiaus stogas, bet rungtynėse su Panevėžio Lietkabeliu. Čia tikra blokų fiesta. Ištikimiausių Utenos Juventus ir galių raudonųjų velnių. Atmosfera čia visada kuria, aišku, ir Prienų. Nėra su komanda Biručio. Skučas iš toli. Pataiko Žygimantas Skučas. Sabeckis. Geras perdavimas čia Pukaičiui ir dar vienas dėjimas į Utenos, kurioje ir rungtyniavo Sabeckis, bet Prienusi bet šią kovą dėl Sabeckis. Lukauskui šis iš toli. Pataiko Mindaugas Lukauskis. O čia Skylaras Penceris. Dar kartą grūda kamuolį. Skotas vagia kamuolį, vienas daugiausiai perimančių kamuolių krepšininkų. Jucikas! Greitoje atakoje ir pačiam. Ne, Tarvidas šokdina Ulecką. Visiškai laisvas atlieka metimą Darius Tarvidas ir pataiko Utenos. Dar viena klaida, Skučas ir du taškai su pražanga. Dabar 3 sekundės atakai, reikia atakuoti Gyčiui. Pataiko Gytis Radzevičius, koks svarbus. Paties Veličkos taškų pavyksta išvengti, čia Lukauskis iš toli, pataiko. Antras taiklus. Pats iki galo amerikietis, netaiklus metimas. O Jucikas ima dar vieną kamulį ir du taškai su pražanga. Lukauskas. Skučui. Šis po krepšių ir gauna stogą nuo Skylaro Spencerio. Jis vėl į kraštą Lukauskui, čia Pukaitis. Šokdina dabar Jucika ir du taškai su pražanga. Radzevičius. Oi, Miniotas lystelėjo ir du taškai su pražanga. Vėl Gytis Radzevičius. 31 naudingumo balą. Sabeckis. Geras perdavimas Spenceriui ir šis turbūt jau Leckas iki galo, ne, atlieka dar vieną perdavimą ir Spenceris toliau. Atsarginių žaidėjų suolo Velička. Varnas, oi, dabar Skučas. Skučas. Runkauskui, šis į kraštą. Tarvidas, tris tolimus metimus šiandien pataikė. Pataiko ir ketvirtąjį. Radzevičius iš toli, visiškai laisvas. Pataiko Gytis Radzevičius. Štai tokia Grįčiasi bet ataka šiose rungtynėse. Guščikas dar pelno du taškus, jam tai yra 12 taškas, o Juventus jau net neberezga. Galutinis šių rungtynių rezultatas 80-74.